su amerikonėjimo arba to melting pot, to, to puodo, jau tokio, galima sakyti, Amerikoje nebeliko. Tai yra dalinai, kodėl irgi Amerikos visuomenė dabar tampa labiau susiskaldžius, nes, nu, natūralu, tiem tradiciniam amerikiečiam, ar ne, tas nepatinka. Jie nepatinka, kad nauja kūrėjai nepriima Amerikos bendrosios kultūros, taip, net pavyzdžiui, na, ta tradicija mokykloje, klasėse vaikams sakyti Pledge of Allegiance, ar ne, kai uždedi ranką ant širdies ir tenai prieš vėliavą, ar ne, nuduodi priesaiką, kas yra mokykloje, kiekvieną rytą taip turi daryti. Tai jeigu šiandieną mokyklose daug vaikų jau to nesako ir nedaro, jie sėdi ar jie nedalyvauja šitame procese, nes, na, kaip sakyt, jie gal yra iš skirtingų įsitikinimų, skirtingų tautų. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.